I just found Lithuanian people also appreciate four seasons, the beauty of nature. Labai įdomu atrasti, kad yra labai daug bendrumų tarp mūsų kultūrų. Geri projektai gimsta iš tokių netikėtumų, kažkokių iš pradžių atrodo lyg tai kažkokie trukdžiai, nesėkmės, nesiseka ir staiga, kad susijungs. Tai va čia taip ir buvo. Ir tiesiog tave nuneša kažkur toli ir žemynos muzikos poveikis lygiai toks pat. Kodėlgi su ją nepabandžius kažko padaryti, nes jinai kaip tik atvažiavo į Lietuvą, išleido savo kanklių pjesių knygutę. Ir ten jinai prakalboj dėsto, kad jinai kanklių tas melodijas suvokia kaip tam tikrą haiku tradiciją. Pagalvojau, reikia pristatyti šitą. Beauty of the nature, Lithuanian people and Japanese people, we just appreciate in the same way, and especially in haiku. I just thought probably we can share lots of common feelings with this kind of beauty of changing nature. I thought it might be interesting to compose music related to the nature. Ir aš labai jaučiu sąsajas, žemynos kūrybos, penkiastygių kanklių sutartinių su japoniškos muzikos intonacijom, tai ką groja Juka. Vienas toks bendrumų irgi yra ornamentika, melodikoje, mikrointonacijoje. Pas japonus labai svarbu tarpai tarp įvykių. Tokie tai mūsų kultūroje, mūsų liaudies dainose irgi tai labai svarbu. Įdomu mums suderėti skirtingose dermėse, susijungti ir žiūrėti, kaip gaunasi. Nes sutartinės irgi ten trumpa melodinė atkarpėlė, kuri kaip haiku, vos keli muzikiniai žodžiai, kelios muzikinės natos, bet tas išsirutulioja didelę emociją.